Sveiki! Šiandien mokysimės dalinti dešimtainius skaičius. Kadangi dešimtainių skaičių dalyba labai stipriai, tampriai yra susijusi su pagrindinė dalmens savybė, tai pirmiausia ir pakartosime pagrindinę dalmens savybę. Žvilgtelkime į kairėje lentos pusę ir į dešinėje lentos pusę, kur matome dvi lygybės. Jos užrašytos remiantis pagrindinę dalmens savybę. Priminsiu, pagrindinė dalmens savybė sako, kad jeigu tiek pat kartų padidinsime dalinį, šitoje situacijoje dalinys yra padidintas 10 kartų, ir tiek pat kartų padidinsime daliklį, matom, buvo 5, dabar 50, irgi padidinome 10 kartų, taip, tai rezultato nepakeisime, gausime vis tiek tą patį. Patikrinkime, 30 padalinta iš 5 tikrai 6, o 300 padalinta iš 50 taipogi yra 6. Vadinasi, dalinį padidinę 10 kartų ir daliklį padidinę 10 kartų, rezultato mes nepakeitėm. Ir nebūtinai 10 kartų. Galima didinti tiek pat kartų dalinį ir tiek pat kartų daliklį ir nuo to rezultatas nesikeičia. Dabar pažiūrėkime į dešinę lentos pusę ir čia jau matome dešimtainę trupmeną, su kuriomis šiandien ir draugausime. Matome dešimtainę trupmeną 12 sveikų 5 dešimtosios yra pakeista natūraliu skaičiumi 125. Tai įvykdyta tik padidinus ją 10 kartų. Vėlgi dalinys padidintas 10 kartų. Kas yra su dalikliu? Daliklis irgi yra didinamas 10 kartų. Tiek pat kartų. Ir nuo to rezultatai tikrai nepasikeičia. Įsitikinkime, kad nepasikeičia. Žiūrėkite, 12,5 padalinami iš 5 kartų. Prisiminsime, kaip dešimtainė trupmena yra dalinama iš natūralaus. Klausiu, kiek penketų telpa į 12? 2. Imu po 2, atimu 10, lieka 2, tuomet sutinku kablelį, kuris man neleidžia nusikelti penketo. Kablelį patraukiu, žinau, kad jį turiu nukelti po kampu, štai, ir dabar ramiai nusikeliu 5, imu po 5 ir procesą baigiau. Taigi, mūsų oranžinės lygybės kairėje pusėje atlikę veiksmą gavome 2,5. Dabar pažiūrėkime, ar padidinus 10 kartų tiek dalinį, tiek daliklį, mes irgi gausime 2,5. Dabar jau 125 turiu dalinti iš 50 kampų, taip, abu skaičiai yra natūralūs, imu po 2, atimu 100, 25 ir turiu nusikelti. O ką turiu nusikelti? Žinome, kad va čia skaičiaus pabaigoje yra kablelis, tik jis būna neparašytas. Tą kablelį aš keliu į šoną, štai. Ir tada man laisvas kelias nusikelti nulius iš pagalbos būrio. Taip, ir vieną nulį iš čia imu sau. Va čia nusikeliu jį. Tuomet imu po 5 ir mano dalybos veiksmas yra baigtas. Dar kartą pažiūrėkite, kairėje pusėje gavau 2,5 ir dešinėje pusėje gavau 2,5. Taigi, prisiminime pagrindinę trupmenos savybę, kuri sako, kad dalinį ir daliklį galime pakeisti, padidinti arba sumažinti tiek pat kartų, bet rezultatas nuo to nepasikeis. Taigi, atėjome į svarbiausią pamokos dalį ir dešimtainę trupmeną dalinsime iš dešimtainės trupmenos. Prieš tai prisiminta savybė mums leidžia abu šiuos skaičiukus, tiek dalinį, tiek daliklį, pasikeisti. Padidinsiu 100 kartų daliklį ir 100 kartų padidinsiu dalinį. Žinau, kad tai atlikusi rezultato nepakeisiu, bet turėsiu kitokį uždavinuką.
turėsiu 920 padalinti iš 23. O tai jau yra dviejų natūraliųjų skaičių dalyba, su kuria labai daug dirbote pradinėse klasėse. Susirašau dalybą kampu ir galvoju, kiek 23 telpa į 92. Aha, po 4 atimsiu 92 ir 0, imu po 0, atimu 0 ir lieka 0. Štai ir padalinu ir mano rezultatas, galiu jį perkelti, yra 40. Dar kartą pasikeitėme dešimtainės trupmenas į natūraliuosius ir įvykdėme dalybą. Dabar paaiškinsiu tą patį uždavinuką, kaip galėjome spręsti iškart rašydami į kampą. Yra mokinių, kurie nemėgsta keisti dalinį, keisti dalyklį, rašytis tą eilutę, tuomet daryti kampą, o iš karto susirašo kampu. Todėl dabar paaiškinsiu, kaip galima būtų spręsti taip. Tam, kad gerai padalintumėm dešimtainių skaičius, reikia įsiminti tokią taisyklę. Kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelių. Todėl kampe kablelį tu nukelk į galą, žiūrėkit, ką aš ir padariau, buvo 0,23, aš kablelį perkeliu į galą, matot, tada 0 šitas nebereikšmingas tampa, ir tiksliai suskaičiuok per kiek vietelių, per kiek aš perkeliu. Viena vietelė šokliavo kablelis, antra per 2. Dabar tą patį privalau aš padaryti su skaičiumi prieš kampą parašytų. Vadinasi, ir prieš kampą parašytame dešimtainėme skaičiuje aš turiu perkelti kablelį per 2 vietas. Tai ir padarysiu. Žiūrėkit, viena vieta, antra vieta. Man lyg ir pritruko vietų, taip, ir tuomet kablelis. Mes žinome, kad tuščią vietą galime užpildyti nuliu. Ir štai kokia dabar graži situacija. Kam taip nelabai matosi, nes čia daug pribraukita, taip paryškinsiu situaciją. Dabar yra tokia 920 padalinta iš 23. Ką gavome ir eilutę taikydami tą pačią ar nesavybę. Ir dabar, vat, lygiai tokia pati situacija. Tai antrą kartą nebedalinsiu, nes matom, kaip toliau vyktų procesas. Keliaujame prie antro pavyzdžio, kur vėlgi matome, reikia dešimtainį skaičių padalinti iš dešimtainio. Iš karto, žiūrėkite, iš dalybo ženklo keičiu dalybą kampu ir pabandysiu padalinti. Priminsiu, kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelių. Todėl kampe kablelį nukeliam į galą ir tiksliai suskaičiuojame per kiek vietelių. Va, skaičiuoju, per vieną vietą peršoko kablelis. Dabar tą patį privalau aš padaryti su skaičiumi prieš kampą parašytų. Vadinasi, ir čia privalau perkelti kablelį per vieną vietą. Perkeliu. Ir štai kokia mano naujoji situacija. 163,8 dalinta iš 21. Vadinasi, uždavinys susivedė į dešimtainio skaičiaus dalybą iš natūralaus. O šitą veiksmą atlikti jau mokame. Todėl nieko nelaukus, pradedu dalybos procesą. Imu po 7, atimu 147 ir 6 vienas turiu nusikelti skaičių, tačiau kol kas va, šis kablelis man neduoda prieiti prie 8. Žinau, kad kablelį nukelti turiu į šoną, va štai čia po kampu nukeliu. Ir tada man yra laisvas kelias, aš nusikeliu 8. Dabar klausiu savęs, kiek 21 telpa į 168, ogi 8. Ir tokiu būdu aš baigiau. Dar viena užduotėlė, sakysite, ne dešimtainių trupmenų dalyba, o va štai natūralaus skaičiaus dalyba iš dešimtainio. Mes žinome, kad bet koks natūralus skaičius pabaigoje turi kablelį ir po jo turi nulių tiek, kiek mums širdis geidžia tuo metu, ar ne. Tai vėlgi turiu, vat visai susikonstravau paprastai dešimtainę trupmeną, padalinti iš dešimtainės. Iš karto keičiu į dalybą kampu ir klausiu savęs, kągi daryti.
Prisimenu, kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelių. Todėl kampe kablelį nukeliu į galą ir tiksliai suskaičiuoju per kiek vietelių. Per dvi. Ta patį privalau aš padaryti su skaičiumi prieš kampą parašytų, vadinasi, ir skaičiuje prieš kampą turiu nukelti kablelį per dvi vietas, braukiu šitą ir jis keliauja viena, dvi vietos, kadangi tuščia prirašau nulį. Taigi turiu 600 padalinti iš 25, imu po 2, atimu 50 ir 1 nulis, nusikeliu 0 po 4 ir štai mano proceso pabaiga. Padalinau 6 iš 0 sveikų 25 ir gavau 24. Dar vienas dalybos veiksmukas iš karto surašiau į kampą. Pradedame. Kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelių. Todėl kampe kablelį nukeliu į galą ir tiksliai suskaičiuoju per kiek vietelių. Matau, kad perkeliu per vieną vietą, taip? Ir jau turiu, pažiūrėkite, 17 natūralų gražų skaičių. Dabar tą patį privalau aš padaryti su skaičiumi prieš kampą parašytų. Ta pati tai reiškia perkelti kablelį per tiek pat vietelių, per kiek perkeliau ir čia kampe, tai yra daliklyje. Ir dabar sukūriau pati naują situaciją, kuri duos tokį patį rezultatą, kaip prieš tai buvusio veiksmo. Tai yra 6 sveikus 80 turiu padalinti iš 17. Klausiu savęs, kiek 17 telpa į 6? Tai yra į sveikąją dalį. Ogi nei kiek netelpa, nes 17 yra daugiau už 6. Todėl imu po 0, atimu 0, 6 ir labai norėčiau nusikelti 8, tačiau matau kablelį. Kablelį nukeliu po kampu. Ir tada man laisvas kelias, aš 8 drąsiai nusikeliu ir baigiu dalinti. Galvoju, po kiek imti, po 4, atimu 68 ir štai baigiau. Atėjome ir prie paskutiniojo pavyzdžio. Taigi, dar kartą, jeigu tu norėsi gerai padalinti, tai privalėsi vieną taisyklę įsiminti. Kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelių. Todėl kampe kablelį tu nukelk į galą ir tiksliai suskaičiuok per kiek vietelių. Viena, dvi. Ta patį privalai tu padaryti su skaičiumi prieš kampą parašytų. O jeigu tame skaičiuje vietų pritrūktų, paimki nulius iš pagalbos būrio. Štai, žiūrėkite, kaip pakeičiau situaciją. Dabar linkiu sėkmės ir dalinkime. Kiek dviejatukų telpa į vieną? Nei kiek. Kiek dviejatukų telpa į 12? O, 6. Imu 6. Atimu 12. Taip, ir nusikeliu 5. Klausiu, kiek dviejatų telpa į 5? 2. Atimu 4. 1. Nusikeliu 0. Po kiek imu? Po 5. Atimu. Matau, kad kai kurie iš jūsų sunerimo galvoja. Aha, 12,5 dalinome iš 0,02 o gavome net 625. Priminsiu, kad skaičių dalinant iš trupmenos mažesnės už vienetą, skaičius didėja. Norėtumėm, kad mažėtų, nes dalyba tarsi taip įpareigo. Ne, skaičius didėja. Taigi, belieka apibendrinti, kogi šiandien pasimokė. O mes šiandien mokėmės dešimtainių skaičių padalinti iš dešimtainio skaičiaus. Priminsiu, kad šį procesą mes galime atlikti, pasikeitę jį į šiek tiek kitą procesą, bet nedarė jokio nusikaltimo, o taikydami pagrindinę dalmens savybę.
Taigi, labai trumpai, jeigu jūs iš karto susirašote kampų dalybą, tai priminsiu, kad kampe sėdėti gali tik skaičius be kablelio, todėl kampe kablelį nukeliami galą ir tiksliai suskaičiuojame per kiek vietelių. Tada tą patį padarome su skaičiumi prieš kampą parašytų, tai irgi nukeliame kablelį per tiek pat vietelių, kiek kampe. Tokiu būdu mes atliekame šiek tiek užduoties pakeitimą, bet jokių būdų ne rezultatą keičiame, taip? O tiesiog pasidarome tokią užduotėlę, kokią atlikti mokame. Žiūrėkite, mes juk pasirašėme dešimtainis dabar jau skaičius 7,5 turi būti dalintas iš natūralaus 3. O tai jau yra praeitos pamokos tema, kaip dalinti dešimtainę trupmeną iš natūralaus, visi jau tai puikiai mokate atlikti ir jau nesunkiai, ar ne, tada daliname remdamiesi tuo, ką mokame. Ar ne, tai dar kartą labai svarbu iš tiesų prisiminti, kad norint padalinti 2 dešimtainės trupmenas, labai svarbu, kad kampe sėdėtų skaičius be kablelio, vadinasi, daliklį reikia paversti natūraliu, bet ne šiaip savo paversti, o naudojantis matematiniam taisyklėm ir galimybė. Drugelių pasirodymas man primena, kad pamoka mūsų baigėsi, taigi visiems sakau iki ir dar susimatysime.